Na, iš tikrųjų, neeilinės rungtynės. Mintys tokios, kad slogios mintys, tai norisi tą futbolą žaisti, o gausi taip, kad turėjom galimybę tik vieną kėlinį žaisti. Tai mintys nekokios, nepuošia tai futbolo. Ir, galbūt nuo tų rungtynių pradžios pradėkime, tenai anksti praleistas įvartis, koncentracijos tokia ar kažkokios kitos bėdos, kodėl jis buvo praleistas? Tai buvo ir taktinė viena klaida padaryta gynybos linijoje, tai iškart atsivėrė truputį erdvė varžovams ir po to nesėkmingas rikošetai, 2 gal ten lietimai ir tada ant kojos kamuolys dainavo žaidėjų ir pelnomas įvartis, bet tas kėlinys diktavo, kad viskas gerai, planas veikia ir po to įvarčio tikrai nepasimetėm ir demonstravom neblogą žaidimą. Kaip ir minėjot, pavyko paskui perimti tą iniciatyvą, šiokių tokių pusprogių turėjot ir tas pirmas 11 metrų baudinys, kaip jis jums atrodė gyvai žiūrint rungtynes? Na, gyvai aš iš karto ir teisėjo paklausiau, ta prasme, ar nebuvo pirmą žaidžiamą į žaidėjo galvą. Tai po to nusprendė aikštės teisėjas, kad pasižiūrėt varą ir patvirtino tą prognozę mūsų, bet taip gerai, kad tas varas buvo, nes iš pradžių, kiek supratau, nefiksavo teisėjas. Tai vis tiek, mano nuomonė, pirma yra sužaista į žaidėjo galvą, kas yra pavojinga žaidėjo sveikatai. Tai dėl to ir skyrė 11 metrų baudinį. Ir tada toks neeilinis dalykas, kad po kelių minučių dar vienas baudinys ir raudona kortelė. Iš pradžių lyg ir teisėjas buvo įsitraukęs geltoną, tačiau kaip paaiškėjo, jinai buvo kitam žaidėjui ir paskui raudona jau Oskarui Lukošiūnui. Tai galbūt dar ir apie tą momentą, kuris galbūt daugiausiai aistrų ir sukėlė apskritai šitose rungtynėse iš tų visų momentų. Na taip, ten tas teisėjo sprendimas, ta raudona kortelė įaudrino, kaip sakant, tą atmosferą visą rungtynių ir manau, tas taškas rungtynių, kur buvo pamesta kontrolė. Dėl ko parodė raudoną, negaliu komentuoti, gal kažkokį buvo atsakas iš varžovų žaidėjų teisėjų, bet šito tikrai negaliu pasakyti. Ir tada 2 pražangos prieš Tautvydą Bardzilauską. Pirma buvo dar rungtynių pradžioje, tada kita jau kėlinio pabaigoje, ten 2 geltonos kortelės varžovui. Visas veiksmas buvo visai šalia jūsų, tai kaip matėt tuos abudu momentus? Teisingai, viskas šalia prie linijos, ten kur mūsų techninė zona, tai pirmas epizodas, tai manau yra nesportinis elgesys, kada žaidėjai imama už galvos ir greunama. Tai vienareikšmiškai geltona kortelė. Antras momentas, žaidėjas turintis geltoną kortelę neturėtų taip eiti į kamuolį, kurį vėluoja. Ir sužaidė, pavėlavo nesėkmingai ir ką tuo momentu teisėjui rodyti, jeigu tai yra pražanga ir verta geltonos kortelės. Tai tiesiog turėtų pats žaidėjas kontroliuoti save labiau. Ir Styvas Lawsonas mušė abu tos baudinius, ar nebuvo kažkokių minčių, galbūt, kad antrą baudinį muštų kažkuris kitas? Ne, žaidėjas priėmė sprendimą, savim pasitinkintis žaidėjas. Ir tas spaudimas tikrai, manau, jam buvo didelis, bet puikiai susitvarkė ir sprendė situaciją. Ir keliavote į pertrauką, turėdami 2 žaidėjais daugiau, turėdami įvarčio pranašumą. Turbūt viskas buvo ramu, tai kada sužinot, kad tos rungtynės jau atšauktos ir kad reikia sėsti į autobusą ir važiuoti namo? Tai kaip tik Rūbinėje tai nebuvo ramu, nes reikėjo nuraminti žaidėjus, nes, kaip sakau, ta įtampa buvo pasiekus viršūnę. Tai raminom, nes, sakėm, dabar turbūt teisėjas bus karštas ir reikia šaltų protų vadovautis, atsargiai labai aikštėje elgtis. Berengiant antro kėlinio planą, komisaras pranešė rungtynių, kad antras kėlinys neįvyks. Ir jums tai nebuvo debiutas vyr-trenerio poste, tai teko daryti jau Marijampolės arenos manieže sezono pradžioje prieš Panevėžį. Abi rungtynės pavyko, vienas pavyko laimėti, kitas dar neaišku, kaip čia viskas baigsis, bet ir visi 3 įvarčiai pelnyti 11 metrų baudiniais, 2 po VAR peržiūros, tai ir patinka jums tas varas Lietuvos futbole? Tai statistiškai žiūrint dabar, taip susiklosto. Taip aš, kaip sakau, su treneriu kalbam, kad vis papuola ant to varo ir ant varo sprendimų, bet tie sprendimai, ta prasme, ne iš niekur atsiranda, tai iš mūsų agresyvumo baudos aikštelėje, iš atakų, už varžovų nugarų, tai jeigu yra pražangos, tai jas reikia fiksuoti.
Ir praeitose rungtynėse su Džiugu startavo 2 vidurio puolėjai, Dubickas ir Ugočiuk, tada šiose rungtynėse jau Niko ir Burba. Ar galima sakyti, kad Niko Solodovnikovas ir Burba šiuo metu yra kiek geriau veikiantis duetas? Na tai, kaip pasakyti, tos rungtynės su Džiugu gal truputį nesusiklosti tas pirmas kėlinys, ieškom to optimalaus dueto. Bet pataisysiu, gal puolėjais buvo Solodovnikovas ir Filipavičius, taip labiau 10 numerių Filipavičius žaidė, nes Burba krašte žaidė. Tai Roko žaidimas mums labai imponuoja, galinti žaidėjas žaisti tarp linijų ir už nugarų žaidėjams. Tai labai gerai, kad jis sveikas ir džiaugiamės, kad jį turim šiuo metu. 2 pergalės iš 2 jums kaip vyr treneriui, ar patraukėt per dantį kolegą Dovydą Lastauską? Tai pajuokaut galima, visą laiką mes su Dovydu gerą atmosferą palaikom tiek rūbiniai, tiek tarpusavį bendraudami, bet ta prasme, nėra tokio, kad ten kažkokio, va čia aš, čia tu, čia yra mūsų, mes ir visą laiką kartu, jeigu pralošiam, tai man tai pačiai nemalonu ir skaudu kaip ir jam, ir visai komandai. Ir dabar sumaištis didžiulį turnyro lentelėje, ar užmetat akį į ją? Taip, pasižiūri, tai didelis chaosas ir manau, kad paskutiniai 2 turai bus ekstremaliai įdomus ir neprognozuojami. Bet tai faina ir smagu, kad čempionatas išlaiko intrigą iki pačio galo. Turbūt ne paskutiniai 2 turai bus, ne tik tie 2 turai bus karšti, bet rungtynė dabar su Transinvest namuose kaip ir pagrindinis konkurentas, tada Šiauliai nėra taip toli, tada vėl Banga. Tai kokios mintys prieš tas laukiančias 5 svarbiausias šio sezono rungtynės? Tai mintys, tai ta prasme, fokusuojamės į vienas rungtynes, artėjančias, o kaip po artėjančių rungtynių su Transinvestu, apie ką galvosim, tai tik po Transinvesto galim pasakyti. Kaip jau susiklostys sėkmingai, nesėkmingai, tikimės geriausio, ruošimės, kaip tik dabar 2 savaitės pasiruošti ir manau, kad su didelė energija ir didelė kova priimsim Transinvestą.